Kam reikalingi atšvaitai? Kad būtų matomas tamsoje. Kad tavęs nenutrenktų. Kad saugiai aplenktų. Kad neverktų tėvai. Atšvaitas apsaugo, kad nenutiktų tai. Ir taip. Šį rudenį ir žiemos pradžioje įvyko ne viena kelių avarija, kai žuvo atšvaito neturintis žmogus. Vilniaus pakraštyje pėsčiųjų perėjoje buvo partrenkta, kaip teigiama, be atšvaitų einanti moteris. Arba taip. Panevėžyje po automobilio ratais papuolė dviratininkas. Jis liudytojų pasakojimu taip pat nedėvėjo atšvaitų. Dviratis irgi buvo be šviesą atspindinčių elementų. Kokie būna atšvaitai? Atminkšti. Ar būna žaisliukai? Kieti. Lipdukai. Juostelė. Kita reikia nešioti ant dešinės rankos arba kojos, o galima ant abiejų kojų ir ant abiejų rankų. Va šitai va reikia. Va, va čia. Svarbiausia, kad būtų matomas iš visų pusių. Nebūk briedis, nešiok atšvaitą. Nešiok atšvaitas būtų matomas kelyje. Kad tavęs nenutrenktų tėvai. Nu, sakai. Va, va, ačiū, va, šitai nešiojame, va, šitai, va. Ką žinau. Va, va, šitai, va, ačiū, to nežiūrėti, negalima. Nes jo nesimato.